Cheminiai elementai. Serbų kalba. Chemiski elementi. Srpski jezik. Deguonis. Kiseonik. Vandenilis. Vodonik. Helis. Helium. Anglis. Ugljenik. Lietis. Litium. Natris. Natrium. Kalis. Kalium. Kalcis. Kalcium. Geležis. Gvoždė. Nikelis. Nikl. Platina. Platina. Varis. Bakar. Sidabras. Srebro. Auksas. Zlato. Gyvsidabris. Živa. Aluminis. Aluminium. Azotas. Azot. Fosforas. Fosfor. Siera. Sumpur. Fluoras. Fluor. Chloras. Chlor. Uranas. Uranium. Boris. Bor. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal.